Sveiki, šiandien toliau mokysimės, kaip dirbti su Premiere Pro programa ir kursime įvairius kino efektus. Šį kartą kursime, tiesą sakant, atkopijuosime efektą iš X-Men filmų. Tai pasinaudosime vieną veikėją, tai yra juodaodegis ar tamsiaodegis, na, iš anglų kalbos, angliškai jis yra Nightwalker, ir bandysime sukurti šį efektą. Taigi, šitai pamokai reikės kompiuterio, stovo, interneto ir fotoaparato. Taigi, įsijungiame Premiere Pro programą, įsikeliame mums reikalingus failus. Kadangi mums nereikia garso, tai pasispaudžiame ant video du kartus ir tiesiog tempiame mūsų video, įsikeliame jį, truputėlį pasitiesiname ir įsikeliame dūmų efektą. Iš pradžių pasižiūrėjau, kadangi mums nereikia garso, išsitrinome garso ir atrandame vietą, kur mes pašokame. Arba tiesiog pakeičiame poziciją. Tarkim, pradėkim. Pradėkime video nuo čia ir pasižiūrime taip. Taip. Šiaip tai reikia mums ir dar vieną kadrą. Reikia tuščią kadrą. Tai pasižiūrėkime, ar mes jį turime. Ir visą mūsų video. Pasikeliame iš naujo. Štai, tuščias kadras.
sukerpami. Kaip jūs tokiau ištrauname garsą. Garsą nereikia. Čia nustatome frame hold efektą. Ir šį video fragmentą sudarome ilgesnį. Na, kol kas pasidarykime tiek, kiek mūsų truko visas video. Ir galime pasižiūrėti, ar mums pavyko sustabdyti vaizdą. Taip, pavyko. Galime jį truputėlį pasikoreguoti, patiesinti. Štai. Ir tą patį motion efektą galime pritaikyti mūsų visam kitam video. Nes buvo filmuotamas stovą, jos stovas buvo nejudinamas. Tai kadangi turime apačioje stabilų kadrą, galime pradėti dirbti. Tai mums nereikia, arba galime palikti tą vietą, kaip mes nueiname. Na, tiesiog, kad nuėjome sustoti. Ir nukerpame vietą, kur mes stovime. Na, iš pradžių pažiūrėkime, kiek laiko mes čia stovime. Šitiek. Nusikerpame vietą, kai mes stovime. Ir čia mes taip pat. Atitraukime video. Čia mes pasirenkame frame hold efektą. Hold on ir in point. Paspaudžiame gerai. Pasirenkame rate stretch tool. Pasiilginame savo video. Pasitiksliname, kad taip mes neėdame. Ir dabar galime užsidėti smoke explosion efektą. Įsikeliame efektą, šitą galime ištrinti. Dabar, kadangi turime dūmų efektą, manyčiau, su šito dūmų efektu galima bus dirbti. Tai susirandame, kur yra juodas fonas. Štai. Jį nusikerpame. Iš pradžių pabandome pritaikyti multiply arba screen efektą. Mes jau turime dūmus, bet jie yra labai šviesus. Tai, kad jie nebūtų labai šviesus, grįžtume į normal. Manežiu, vis tiek teks juos padaryti juodus. Nes niekaip kitaip mes
nepašalinsime normaliai juodo fono ir nematysime dūmų. Tai, kad mes padarytume mūsų dūmus juodus, reikia turėti mūsų efektą juodame fone. Ne juodame fone, o žaliame fone arba ant, kaip sakom, ant green screen. Tai, sukirmame juodą vietą. Ir dabar pabandykime pritaikyti ultra key efektą. Pasirinkome žalią spalvą. Ir mes turime dūmus be fono. Taigi, nusikirpame dūmus. Ant galą uždėkime Apply Default Transition. Tai, kad mūsų video pasibaigtų gražiai. Man, kadangi garso nereikia. Dirbame be garso. Galime jį pašalinti. Ir padarykime mūsų dūmus greitesnius, pasirinkdami Raise Stretch Tool arba paspaudę X. Pasispaudžiame V, grįžtame į pelytę. Taip, dūmai pasirodė labai greitai. Taigi, dar pasidėkime juos tiksliau, ten, kur mes esame. Štai. Šitam efektui reikės dviejų efektų, nes kadangi vieno efekto, dūmo efektų, tai vieno efekto, kad mes išnykstame, kito efekto, kad mes atsirandame. Tai dabar toliau susirandame vietą, kur mes norime atsirasti. Štai, čia mes nusikerpame video ir čia turime įkopijuoti mūsų efektą dūmų. Na, žinoma, mes nelauksime tiek laiko, kad mes vėl atsirastume. Tai efektai kopijuosime čia. Ir truputėlį reikime šitai. Mūsų efektas yra aukščiau. Tai turime jį pažeminti. Štai.
truputėlį pridėkime arčiau. Ir po to tiesiog, manyčiau, galime panaudoti opacity efektą. Ir po to, kaip ir sakiau, galime panaudoti opacity efektą, nes mes turime dingti truputėlį kitaip. Tai... Ar man nereikia opacity? Veikime video transitions, pasirinkime... Dissolve, manyčiau, efektą. Ir... Gal net ir užtektų ir paprastą cross dissolve efektą. Na štai. Atsistojame, dengame. Tada, kadangi greitai dengame, greitai turime ir atsirasti. Čia mes taip pat uždedame cross dissolve efektą. Tada vėl tai pastovėjome, nukirpame tą vietą, kada mes einame kažkur. Nusikopijuojame mūsų efektą. Taip, kad vėl kartuojame viską išėlėjus. Štai. Ir visada pasitikslinimą dūmus mūsų, kurie turi būti. Štai. Dabar susirandame kitą vietą. Šiandien aš dariau judesį, tai turime rasti, kada esame pašokę į orą. Taip atrodys labiau realistiška. Ir vėl nukopijuojame. Efektą, jį pakeliame į viršų. Sumažiname truputėlį efektą, nes mes esame toliau. Čia nice. Nuspaudžiame apply default transition, kad mes atsirastume. Ir štai. Galime truputėlį gal net anksčiau, kai yra sprogimas, truputėlį priartinti mūsų video.
Pabandykime šią dvi. O, jau atrodo visai neblogai. Tai daugiau. Galime dabar nusikirpti mūsų video, visą video pasikelti į viršų ir nuėję į šoną tiesiog surandame vietą, kada mes pašokame. Suradome vietą, kada mes pašokome. Pabandome sujungti, jeigu susijungs. Kadangi nėra vietos, kada mes vėl pašokame, tai užteks tiesiog uždėti vėl efektą ir vėl nukopijuojame, įklijuojame. Tai ištriname, kadangi mes jau turime su pozicija, su visko efektą, tai šį efektą tik tais pažeminame, pasispaudę du kartus ant video. Einame į Effect Controls. Pažeminame video. Ir paspaudžiame čionais Apply Default Transition. Štai, dingome vėl. Ir dabar vėl mums reikia to paties dūmo efekto. Susirandame mūsų kadrą. Kada mes esame ore, štai, nusikerpame tiksliau, kada mes esame ore. Ir dabar uždedame smoke efektą. Vėl užsidedame jį čia. Panaudojame apply. Apply Default Transition pasirinkti ir truputėlį priartiname mūsų video. Štai. Taip atsirandame prie laiptų.
Ir štai, čia yra vieta, kada mes pašokame, nusikirpame ją, iš karto galime nukopijuoti mūsų efektą, visi netgi tinka jo vieta. Taip. Ir čia nais. Truputėlį kerpame toliau. Spaudžiame Apply Default Transition. Paspauskime CTRL-Z. Ir dar kartelį CTRL-Z. Šitą video atitraukiame. Dabar paspaudžiame Apply Default Transition. Ir sumažiname mūsų šnekimo laiką. Ir mes būsime dingi. Ir mes dingome. Ir dabar turime atsirasti vėl. Paimkime pavyzdį. Aha. Gerai. Sužiūrėkime. Taip. Štai, nusikerpame, ištriname. Panaudojame efektą. Jisai yra čia, tai jį tiesiog pasidedame į vietą, štai, viskas mes atsiradome. Ir dabar, kada paliečiame ranką, paliečiame kojas, tada uždedame vėl tą patį efektą. Tik tais jį pakeliame aukščiau, nes mes pašokome. Ir dabar surandame dar vietą, jeigu bus tokia, nebebus. Ir šitaip galime sukurti vieną iš X-Men filmo efektų.